Džiaugiamės iškovotą darbinę pergalę, kadangi pirmam rytas po gerų rungtynių, vadinkim taip, mus pagavo ir laimėjo mūsų aikštelį, tai pavyko puikus revanšas, buvo daug emocijų, buvo gražios, vadinkim taip, puolimo rungtynės. Vienu metu buvo pradėjęs pykti ant savo auklėtinių už gynybą, bet pamačius, kad neblogai sekasi puolime, toks nejaučia klausimas pačiam, gal laimėsim daugiau. Taip ir pavyko. Buvo daug intrigos, daug nervų, džiaugiuosi, kad tam nervų, kurią mes laimėjom. Prašom klausimą. Trenerio Vytauto Švarakauskas, šiandien jūs patį nustebino, vis tiek po traumos pakankamai neseniai, šiandien geriausiai jūsų vidurio puolėjo pasirodė. Taip, aišku, nustebino. Kažkiek nustebino, kad kiti vidurio puolėjai, vadinkim taip, ar sudegė, ar po švenčių, nesužaidė geriausių savo rungtynių, bet džiaugiuosi, kad komandai yra didesnė rotacija, nesužaidės vienam žaidėjui, sužaidė kitas, o to labiau, kad žaidėjas buvo Vytautas, kuris grįžęs po traumos, praktiškai pirmose savo rimtose rungtynėse sužaidė tikrai gana solidžiai, aš nekalbu apie taškus, gynybo ir kovojo, ir teko pauždėti savo komandos draugus. Dar klausimas. Ar keitėt ką nors savo komandų žaidime lyginant su pirmosiom rungtynėm? Na, kažkiek ne tai, kad keitėm, prisitaikėm, kadangi Lietuvos rytas naudoja tokį įdomią, kažkiek ir iš Prienų paimta, dar daug keitimų ginamaisiais, neleidžia žaisti, taip provokuoja žaisti jų žaidimą ir tam kažkiek ruošimės ir džiaugiuos, kad skirtingai nei pirmosios rungtynėse mūsų puolimas pavyko ir čia nelaimėjom puolimą. Trenerė, tu turėjo 10 dienų, spėjot pasigydyti traumų, turbūt atsigal psichologiškai? Taip, aš bijoju prieš šitas rungtynės, kadangi būna kartais tos poilsis, kaip jūs minėjot, padeda išsigydyti traumas, pasiruošti, kartais kaip tik balansuoja iš varžybinių ritmų. Bet tikrai šiandien, nors ir buvo daug dar broko, bet mes bėgomės, kovojomės, buvom šviežus ir matytą pertraukom išėję. Šiandien labai daug 4 netechnikas pražangas, daug aistrų, ar teisėjai blogai dirba, ar tiesiog daug emocijų? Na, žinot, teisėjai darbo negaliu komentuoti viešai. Emocijų, kad daug buvo, tikrai galiu garantuoti. Norėjo vieni kiti laimėti, tarp šiandienis laikotarpis daug žiūrovų, gerą atmosferą. Teisėjų darbo reikėtų parungtynį vertinti, aš pažiūrėjus analizą, o dabar nesinorėtų.